Sveiki, mylėjai. Nauja savaitė ir nauja sąmokslo teorija. Be abejo, didžiausia sąmokslo teorija yra tame, kad Amerikoje eina rinkimai. Ir štai vakar jau ir Petras Gražulis sveikino Donaldą Trumpą išrinktą į prezidentą ir beveik visas pasaulis mojavo vėliavomis. Na, nėra ko slėpti ir aš taip prijaučiantis Trumpui esu. Tačiau intriga išlieka. Išlieka iki pat galo. Apie tai mes irgi pašnekėsim, tik tai nemalonu tai, kad netgi ir čia Lietuvoje atrodo tiek tokie tolimi rinkimai suskaldė visą Lietuvą, kaip beje ir praėję rinkimai į Seimą. Kas yra baisiausia, nuo šeštadienio mes vėl sėdame į kalėjimus, į didįjį lockdowną. Klausimas, reikalingas jisai mirštant su tokia statistika, ar ne? Juk aš prisimenu dar prieš rinkimus, man atrodo, kažkas ar Šimonytė, ar kažkas iš liberalų sakė, kad galima kvestionuoti bent jau statistiką teikiamą mums kiekvieną dieną. Nes mes nežinome, kiek yra pakartoti nuo atveju įtraukiamą į statistiką. Ir jeigu tie Čaplinskai ir Kasiulevičiai aiškino mums, kad dauguma persirgs besimptomiai, ar reikia žlugdyti Lietuvą, reikia daužyti ir vesti prie bado jos žmonės. Tuo labiau, kad viena iš pasaulinės sveikatos pareigūnių ir beje tas straipsnis ir ta sentencija buvo atspausdinta kažkuriame iš medijos lietuviškos, pasakė, kad karantinas pačius neturtingiausius padarys, atleiskit, dar biednesniais. Ir štai nuo šeštadienio trim savaitėm laba diena. Taigi, šiandien mes pakalbėsime apie tai, kad ką slėps karantinas ir naujoji valdžia. Mano svečiai, verslininkas Kęstutis Krebys. Labą dieną. Kitaip galima būtų pavadinti. Nesakysim, iš karto uždarysime už keiksmus. Ir aš primenu, atsakiau, kad Lietuvą padalino į dvi dalis rinkimai Amerikoje. Kas bjauriausia? Institucijos žurnalistė, apžvalgininkė Inga Mankaraitytė, visus tuos, kurie palaiko Trumpą, išvadino antivakseriais, marginalais, vos ne fašistais ir teroristais. Na, žodžiu, patvorinės atmatos. Tai dabar atsiprašau, vienmandatėje išrinktas Seimo narys, gerbiama Mankaraitytė, jūsų manimu yra vertas tokių epitetų, jūs, kuri mintate iš mūsų mokesčių mokėtojų pinigų. Ir jūs, kurie atstovaujate televiziją, kuri turi atstovauti visiems, kadangi tai yra nacionalinis transliuotojas. Ir nesvarbu, ar tai yra patvorinis, ar garliavinis, ar elitinis, anūkinis, patriarchinis, ar prezidentinis tulpinis. Nesvarbu. Politikas Petras Gražulis. Taip, be vėjonė, šiandien mes galim pasakyti, kad to valdinamam visuomeniam transliuotojui yra vieta tik elitui, elitiniam komentatoriam ir faktiškai yra visiškai užvaldyta ne tik šita, galima sakyti, valstybinė žiniasklaida, bet ir komercinės visos televizijos, tos didžiosios, LNK, Lietuvos rytas, TV3 ir kitos, ir visi portalai. Jūs pažiūrėkit, kas yra. Nu, Amerikoje tai irgi buvo užvaldyta, labai puolė Trumpą. Nu, jis dar turėjo vieną televizijos portalą Fox News. Naujienas. Tai va tas galbūt jam ir padėjo pasiekti tokio rezultato, koks jis yra. Jis pasakė, kad laimėjo jau rinkimus, bet šiuo metu yra sustabdyti skaičiavimai kokiom keliom valandom, dėl kokių priežasčių neaišku. Ir kas įdomiausiai, labai va, man aš noriu pastebėti vieną dalyką. Jūs įsivaizduokit, kaltina Maskvą, kad Rusija kišasi į Amerikos rinkimus. O mūsų žiniasklaida, mūsų televizija visus paragino užsienyje gyvenančius balsuoti už prieš Trumpą. Tai pirmas paragino Zuokas. Zuokas. Rašykite laiškus, kaip Leninas iš Vazlyvo. Tai žiūrėkite. Tai pasirodo, Lietuva turi teisę kištis į Amerikos rinkimus, daryti ten įtaką, nu, nesvarbu, gal nedidelę per savo piliečius, bet jie įsivaizduoja, kad didelę. Bet Rusija neturi teisės kištis ir agituoti ar savo piliečių, ar ką už ką jie turi balsuoti. Keista.
Ir man atrodo, kad čia matom akivaizdžiai, kad kažkokios taip, kažkaip pasakysiu tokį žodį, lyg tai tas visas mūsų elitas kelnes yra pridėjęs ir labai bijo, kad nelaimėtų rinkimų Trumpas. Faktiškai tai yra antiglobalizmo simbolis. Visam pasaulyje yra Trumpas ir be bijonės visi šitie globalistai labai įsigandę ir kas bus, jeigu vis tik tais nelaimės Trumpas. O man tada jau įgavęs patirtį, jis tikrai imsis gana ryštingas žmogus, jeigu jis laimės, jis imsis gana ryštingų priemonių prieš ir Amerikoje užvaldytą žiniasklaidą. Man atrodo, tai atriedėtų ir į Lietuvą tam tikros, kai sako, nuotaikos amerikinės. Tai laukim rezultato, nors aš jau paruošiau rezoliuciją, užregistravau. Po Trumpo pareiškimo jis pasiskelbė, kad jis laimėjo rinkimus. Nu, o dabar intriga išlieka. Aš tai tiesiog norėčiau grįžti prie būtent... Čia taip, tiesiog būtent, labai įdomi, Petras pasakė. Makaraitytės pasisakymo, nes nu, toks įspūdis, kad dėja iš tikrųjų nieko naujo po mėnulį nėra. Ir netgi mūsų... Ar jūs gaudamas, atsiprašau, 59 milijonus numatytus kitiem metam nesijaustumėt, valiojas kalbėti, ką norit? Jo, aš tik truputį apie pačius metodus, kai sakau, kad nieko naujo po mėnulį, nes perskaičius Makaraitytės straipsnį, tai kyla viena paprasta tokia, toks prisiminimas. Žvaneckis dar sovietiniais laikais yra pasakęs, ką gali pasakyti, lietuviškai pacituosiu, ką gali pasakyti šlubis apie Herberto von Karajano meną, jeigu jam iš karto pasakai, kad jis yra šlubis. Tas buvo pasakyta sovietiniais metais, pagyvenusio žmogaus, bet lygiai ta pati istorija dabar kartuojasi dabar. Ką gali pasakyti, sakykime, vienas ar kitas pilietis, jeigu tu išvadini marginalų, antivakserių, patvarinių, gaivalų kažkokį ir dar kažkas. Metodai nepasikeitė. Ir juos naudoja ne seno raugo žmonės, bet naudoja jauni žmonės, kurie atrodo, nu... Neturėtų to paveldo ant pečių nešti. Bet čia yra labai charakteringa. Bet kodėl mes šnekame apie paveldą, mėlėjai, atsiprašau, mes nekalbėkame, jinai atstovauja instituciją, jinai gauna algą iš mūsų tai visų. Tai tuo labiau. Jinai turi atstovauti visus. Tuo labiau. Ir jeigu man patinka Trumpas, aš negaliu būti mėšlu. O jeigu man patinka Bidenas, aš negaliu būti elitu. Svartyti, ir tai akivaizdžiai mums parodo. Ir žiūrėkit, mes truputėlį nesistebėkim, jeigu būtų labai įdomi laida, ar ne, bet reikia jį pasiruošti. Mes pasižiūrėkime tą patį Tapiną, tą pačią Makaraitytę, ten kitų dabar tų partijų, Laisvės partijos lyderė, paskui šitą yra liberalų partijos lyderė, pažiūrėkime, kieno jie vaikai. Ogi buvusių stambių komunistų, propagandistų vaikai. Jie prisitaikė tėvai prie anos sistemos. Ir šlovino aną sistemą, o vaikai tęsė darbo prisitaikino prie europinės sistemos. Ir jie dabar šlovina dabartinę sistemą. Ir jie nėra kritiški, jie yra tarnai. Kokia bebūtų sistema, jeigu dabar, daleiskim, nebūtų pasikeitų sistema, mes nebūtume atgavę nepriklausomybę, tai tie vaikai būtų šlovinę tarybų valdžią ir niekinę trypę visus tuos, kurie jie būtų kritikavę. Bet čia mes apie moralę... Viskas. Čia niekas nesikeičia. Šitie žmonės, kaip yra pasakyti, einantys su sistema, bent kokiai nebebūtų. Matote, žmogus eina su sistema ir su bet ko, jeigu dar jisai gauna gerą algą. Ne, tai aš norėjau sakyti, ten moralės nėra, ten yra dirbama už pinigus. Apie ką jūs kalbate, apie kokią moralę? Jeigu pasižiūrėsim, koks yra finansavimas ir iš kokių šaltinių, nu tai tuos pinigus tiesiog tie propagandistai, vadinkim, daiktus tikrais vardais, jos atidirba. Tai pasakim, ką dabartinis Vasiliauskas banko valdytojas prieš 5 ar kiek metus pasakė, kad moralė tai ne šio pasaulio būtent dimensija. Būtent. Ne, tai matote... Tai vienas iš svarbiausių elito, kaip čia pasakyt, šulų. Tai viskas labai paprasta. Aš taip įsivaizduoju, kad Altas, Atviros Lietuvos Alfas, tai Atviros Lietuvos fondas, jeigu tik tai Trumpas įsigali, tvarkingai laimi, jisai Sorošui prikerpa visus galiukus, baigėsi pinigų judėjimas čia į Atviros Lietuvos fondą, per kurį finansuojamai daug medijos. Ir ką tada daryti visiems tiem propagandistams? Jie nori, nenori, jie turi šaukti ir išlaikyti tai, kas yra. Sena kaip pasaulis taisyklė. Follow the money. Taip. Sek pinigus. Taip. Kur jie eina ir kur ateina. Lygiai taip pat, kaip mūsų vadinamoji ekstremali padėtis, arba dar paprasčiau pasakius, geto paskelbimas nuo šeštadienio. Galima taip sakyti, follow the money. Tai be abejo.
Ne, tai paprastas dalykas. Prisiminkim, kaip sakoma, rugpjūčio mėnesį buvo skirta daugiau negu 500 000 eurų iš valstybinio visuomenės sveikatos stiprinimo fondo, įdomiausia, iš valstybinio visuomenės sveikatos stiprinimo fondo, daugiau negu 500 000 eurų žiniasklaidai. O kam? O konkreti užduotis, kaip sakoma, tai yra informacija apie COVID-ą, ten apie karantinus ir taip toliau ir taip toliau. Tai jeigu iš tikrųjų mes darom prielaidą, kad šita situacija yra pavojinga Lietuvai kaip valstybė ir pavojinga jos žmonėms, tai kiekviena žiniasklaida jinai automatiškai yra suinteresuota skelbti naujienas vien tam, kad tai yra aktualu, nes tai žmonės domina, jiems įdomu, bet tai čia dabar kas gaunasi. Mes matom, kad tas 500 000 yra skirtas COVID-o propagandai. Ne. Ir tada atsiranda straipsniai. Kaip sakoma, atsiranda straipsnį be užsakymo numerio, ten vienas ar kitas ten influenceris, ar dar kaip ten juos pavadins, staiga susirga ir iš jo įmamas interviu. Nu, Kęstuti, ne viens kits, ten jų nemažai staiga susirgo per vieną savaitę. Tai dar klausimas, ar susirgo, tai va, sakau, tai atsiranda po to ten rubrikoje pilietis visokių anonimų laiškų, kad čia ir taip toliau, ir tai čia kaip baisu, ir, taip, ir panašiai, ir panašiai. Bet tai nepamirškim, kad tai yra nupirkta už daugiau negu 500 000 eurų. Iš visuomenės sveikatos fondo. O čia kas įdomiausia. Nu, tai bet dar neužmirškime, kad yra plius prie visko. Juk nei vienoj savo laidoj, nei vienoj, Kęstuti Petrai, mes neneigėm nei vieno karto, kad viruso nėra. Virusas yra. Tik jo, ar jis pavojingas ar nepavojingas? Ne, mano galva, jis yra tam pavojingas. Bet, pavyzdžiui, dabar aš skaitau Chomičių, kuris susirgo. Chomičius. Sako, man sloga baisesnė liga negu tai, ką aš pernešiau. Susirgo ar nekibirkšties treneris. Irgi sakė, 4 dienas net nepajutau. Čeplinskas taip pat su Kasiulevičium tvirtino, kad dauguma persirgs besimptomiai. Bet 6 000 000 eurų greitiesiems testams, kur ne faktas, kad jie visi yra geri. Tai jau tyrimas yra pradėtas. Ar girdėjot kokiu nors... Rezultatų nežinau, bet pats faktas, kad jis pradėtas, ten eina kalba apie, kad buvo maždaug 4 000 000 permokėti. 4,5 milijono nuvesti į offshore'us. Bet tai palaukit, tai jau kalbėjo rugsėjo mėnesį. Dabar yra beveik lapkričio RTM prie vidurio. Kas neaišku, yra prekė, yra pinigas, yra pirkėjas. Taškas. Išsiaiškinti, nuėjo 1,5 milijono tam, 4,5 milijono į offshore'us, ką dar aiškintis? Kas paspaudė mygtuką, kas pasirašė dokumentą? Tyla. Ar ne pinigai? Taip, be abejonės tai yra pinigai ir aš taip, pavyzdžiui, labai nesigilinau į visą šitą situaciją ir labai komentuoti negalėčiau, bet aš norėčiau dar trumpai grįžti prie situacijos, prie prezidento rinkimų. Pažiūrėkit, kas yra. Lietuvoje valdančioji dauguma per 4 metus, galima sakyti, buvo bišiškoj žiniasklaidiniai opozicijoje. Jie neturėjo nei vieno portalo, kuris būtų paremtų. Konservatoriai bent kokį jų sprendimą kritikavo. Kaip ir prieš tai kritikavo socialdemokratus ir Butkevičiaus vyriausybę. Kas įdomiausiai? Ir jie, būdami net 8 metus opozicijoje konservatoriai, vis tik išlaikė valdžią ir išlaikė savo rankose žiniasklaidą visą, teismus, prokuratūrą. Jie išlaikė savo rankoj be abejonės pačias svarbiausias VSD, valstiečių rankom perskirė tą patį VSD vadovą. Ir jie išlaikė pagrindinai valdžią savo rankose. Dabar, kada jie jau sugrįžo, jie ant tiek visą valdžią paims į savo rankas, kad jie niekada jos tikrai netiduos niekam. Ne. Šiek tiek patikslinčiau, Petra, iš tikrųjų jis visiškai teisus, tik tai reiktų dadėti dar vieną žodį, kad jie išlaikė tą viską, ką pats įvardėjai, dėka mūsų buvusios prezidentės. Vieni jie to nebūtų sugebėję. Bet žiūrėkit, kas yra, bet ir dabartinis prezidentas, kuris atrodo, nu, tikrai laimėjo prieš konservatorių kandidatę Šimonytę, jis faktiškai viską darė, kad valstiečiai pralaimėtų ir kad laimėtų konservatorių rinkimus. Ir man atrodo, dabar jau su konservatoriais dirbti šitam prezidentui, tai jis nepašaukinės. Nes vis tik tai tikrai apie jį surinkta tiek informacijos,
kad jisai, jeigu jam pasakys, da, išižiosi, tai mes galbūt ateisim su apkalta tau dėl būtavo rinkimų finansavimo šaltinių, dėl kitų dalykų. Ir prezidentas pasidarys dabartinis visišką morenetę. Norėčiau, kad būtų kitaip, bet mes pamatysim. Taip, bet aš pasakysiu taip. Vieną dalyką. Tai nėra blogai, kad opozicija, konservatoriai kritikavo valstiečius. Aš irgi visą laiką kritikavau valstiečius, nes faktiškai per 4 metus jie nieko nepadarė. Nesakykim, nekalbėkim, kad nieko nepadarė. Gerai, aš sutinku vaiko pinigai padidinti, pensijos padidintos. Viskas tvarkoje. Bet... Gražinti vaiko pinigai. Taip, gražinti. Maitinimas mokyklose vaikams. Puiku, taip, bet strateginiai uždaviniai... Pensininkam nuo 75 metų vaistai nemokami. Viskas gerai, taip. Bet strateginiai uždaviniai Lietuvos, ne, taip. Jie nebuvo pajudinti. Neturėjai politinės valios. Taip. Ir plius buvo labai daug kvailų sprendimų. Taip. Taip, aš sutinku, kad buvo daug kvailų sprendimų. Nu ir tas pats, kaip sakoma, ten sekmadienio perskirimas į dvi dalis, kad ten... Šnapso, tai jūs turite minėti. Nu, šnapso ar alaus, ten, nu, grubiai šnekant, taip. Galima šnapso sakyti, kaip sakant, vėlgi tas patologinis noras uždraust viską, ką galima uždraust. Tai iš tikrųjų tas prie populiarumo neprisidėjo. Ir... Nu ir balkonus ir rūkimas. Nu, iš tikrųjų buvo labai daug įdomų sprendimų daug yra priimta. Draudimų, kurie iš tikrųjų suveikė. O dar pasižiūri, kas jiems pakišo tos sprendimus, ar negudai da konservatorių aplinka. Pats Seime buvote, tai pats galėjote ir pasižiūrėti, kas pakišo. Aš faktiškai, kas iniciatorius to įstatymo ne visada sužinos ir to projekto. Tai yra dažnai kas nors pakišo, pasirašo kitas įtikintas Seimo narys, įtikintas arba valdančioji dauguma. Bet kad priimtas sprendimų, pavyzdžiui, pats pagrindinis dalykas, ką jie galėjo iškart patvarkyti, tai išlaisvinti užvaldytą žiniasklaidą. Jie to nepadarė. Taip. Ir gavo bumerangų atgal. Ir jau, o šiandien viskas, jau kai liko pusmetis iki rinkimų, šaukštai po pietų. Nesuprato, ką turi daryti, kokius priimt sprendimus esminius. Mes kalbėjom apie socialinius klausimus, apie ekonominius. Jeigu jūs sakote, kad nesuprato, tai kokie, atsiprašau, patvoriniai tada valdė? Nu, taigi viskas aišku, jiems buvo kalama 4 metus alternatyviose laidose. Hebra, laivas, independence. Hebra, LRT finansavimas. Hebra, tas... Anas nusispjauti. Viskas. Taip. Nieko nebuvo. Pažiūrėkit, aš dabar galiu jums pasakyti. Kad jie gavo. Ir dabar žiūrėkit, o koks skirtumas? Testinumas pasakiškas yra. Skvernelis aiškina rugsėjo mėnesį, kad karantino nebus. Ką jūs čia klėdite apie spalio 16-26? Tai koks skirtumas? Spalio 16-26 ar lapkričio 9? Petrai, karantinas yra. Sakė, kad Lietuva neišlaikys, paprasčiausia sugrius ekonomika. Šimonytė, perimdama estafetę kartelę, pasakė, pinigų antram karantinui nėra. Yra, prašau, karantinas, yra. Taip, aš noriu pasakyti, ką tu dabar Arnai kalbė, kad dabartinis sprendimas Verygos arba vyriausybės uždaryti kabines, viešą maitinimą, tai yra absurdiškas. Tai palaukit, Vokietijai uždarė, Prancūzijai uždarė, Belgijai uždarė, Čekijai uždarė. Bet aš noriu jums pasakyti, ką bedarė valstiečiai, kokių priemonių ėmėsi, visas priemonės kritikavo konservatoriai. Tik dabar tyli. Tai aš, žinot, ką būčiau vietoj Verygos pasakęs, gerbėmėjai, štai perduodam estafetę, atiduodam vyriausybę ir tieko jie imasi kokių nori priemonių. Nes aš kokias priemonių, kokių ėmiausi, visos buvo blogos. Toliau imkit ir jūs priminėkit sprendimus. 13 dieną jau renkasi Seimas. Tarp kitko, dėl karantino įvedimo tai yra labai įdomu, nes buvogi pastoviai trimituojama, kad įvedama dėl to, kad viršijo 1000 susirgimų per parą. Bet kokia likimo ironija, šiandien tik 800 susirgimų per parą. Tai... vakar 674. Tai dar mažiau, dar. Reiškia, tai tuo labiau, kryto reiškia vos ne dvigubai. Tai už tai, kad virusas Kęstutis išgirdo, išgirdo, kad karantinas kad ir viskas. O, žinai, Arne, aš tau galiu pasakyti, ką reiktų padaryti, kokį vieną papildomą punktą prie to sprendimo priimt, kad tie visi, kas Siulevičiai ir kitos babos vangos, kurios agituoja už karantiną ir kuo griežtesnį, kad jie sekančią dieną imtų sakyti, kad reikia remti Švedijos pavyzdžių ir jokio karantino nereikia ir taip toliau. Vieną papildomą punktą. Nenumanai kokį? Ne. Kad įvedus karantiną,
Lygiai 25% mažinamas visų valstybės tarnautojų darbo užmokestis ir visų medikų, kurie neturi tiesioginio kontakto su COVID-19 sergančiais. Nes supraskite vieną dalyką, valstybės tarnautojai arba valdininkai, kaip juos priimta vadinti, jie siūlo visus šitos sprendimus. Aš prisimenu, kai buvo pavasarį, turiu draugų keliose ministerijose. Susitinku, sakau, nu kaip tau karantinas? Kistuk, sakau. Na, einu porą dienų į darbą po pusę dienos, susitvarkiau visus daržus, peržiūrėjau krūvą filmų, perskaičiau visas knygas. Tai tie, nu, tiem žmonėm tai yra rojus žemė. Taip, atlyginimas yra fiksuotas. Jisai eina nieko nedarant, neinant į tarnybą, atlyginimas teka. Tai koks, atsiprašant, kvailys, sakys, kad, nu, karantino nereikia arba gal jį darom trumpesnį. Tai sakau, mažinkim, bet tegu priima sprendimą mažinti atlyginimą 25%. Aš suprantu, kad nu, solidarizuoti su verslininkais, tai čia yra didžiausia kvailystė, nes jie yra valstybės prieš ir taip toliau, ir taip toliau. Nu, bet tai tada pareiškit solidarumą su restoranų padavėjais. Taip. Kurie visiškai netenka pragyvenimo su viešbučių administratoriais. Su viešbučių kambarių tvarkytojams, kurios tikrai nėra turtingiausi žmonės. Tai solidarizuokitės. Nusibraukit savo 25%. Ir aš tada garantuotas, kad jeigu toks sprendimas būtų priimtas, sekančią dieną ir Kasiulevičius, ir kitos babos vangos sakytų, nu palaukit. Nereikia to karantino, imkim pavyzdį iš Švedijos. No, tai bet, vėl kaip pats sakėjai, follow the money. Tai sekam pinigus, nes sėdėdamas namuose jisai gauna tą patį kelis tūkstančius atlyginimo, lygiai taip pat kaip ir Seimo nariai. Kur o mes... sveikatos ministerijos ar klerkai gauna 2 po 5 000. Sėdėdami taip, namuose lygiai taip pat. Nu, taip. Neva strateguodami ir naktimis nu, kestutį nu, nemiegodami, kur čia, koks jų tekas. Tai va čia sakau, paprastas testas. Pats ir... paprasčiausias, koks be gali būti. Bet tai pasižiūrėkite, ką daro po visai šitais, reiškia, triukšmais, kad žmonės yra ant tiek išgazdinti ir sunervuoti, kad pasakė 3 savaitėm ir visi tyli. Aš pažįstu ir mano geri draugai nuomojasi viešbutį, jie balti. Sako, jeigu tada per 3 mėnesius taip, sakė, kompensavo per praeitą karantiną visus praradimus. Ir algas darbuotojai, jie išlaikė, bet sako, mes žinojom, kad ateina vasara. Jie uždirbo fantastiškai, bet Vilnius, Kaunas, Klaipėda, viešbučiai merdi, bankrutuoja. Taip. Ką daryt? Ir dabar pinigų nėra, sakė, kompensuos kažkiek, taip pagal kažkokius, tai vėl keiščiausius kriterijus. Tai viešbučio asociacija pasakė, kad pusę gali ir neatsidaryti, jeigu ne, nu gerai, pusę gal čia biškį užvėmiau, trešdalis. Taip, bet daug kas neatsidarė ir po pavasario. Čia faktas yra. Atsidarė toli gražu ne visi. Ir sporto klubai keli nebeatsidarė, ir restoranai neatsidarė, ir kavinės. Tai čia, nu, tas jau yra įvykę, o dabar bus dar blogiau. Bet, ar kitko, kaip ir kiekvieną karantiną, kas tenai Alibabos savininkas, Alibabatas, platforma prekybos, 58,9 milijardo dolerių per 4 metus padidėjo jo turtas. Ten vieno antras Kinijoje toks internetinio portalo savininkas, na, 56, Bezoso, tai ten iš vis fantastiškai virš 100 milijardų padidėjo, bet čia apie Kinijas. Tai prašau, kažkam tai yra labai naudingi tokie karantinai, bet aš neveltui sakiau, kad pasaulinės sveikatos organizacijos klerkė pasakė, kad neturtingi dar labiau nuskurs. Tai gal toks tikslas ir yra? O kas tai galėtų paneigti? Jo, kas toliau? Nu, gerai. Valdyti mūsų visus, padaryti patvoriniais petai. Tai matyt, nežinai, faktiškai čia tikslų, kokį iš tikro tikslai, labai sunku pasakyti. Mes kiekvienas prisiskaitom ir YouTube'ose, ir internete įvairiausių versijų apie šitą COVID-19. Ir kitą kartą tikrai galva susisuka ir nežinai, kuo tikėti. Tai aš kartais tiesiog galvoju, gal geriau patylėti, nes tiek tos informacijos daug, tiek tų interpretacijų yra daug, tai tikrai labai sudėtinga suprasti, kur tai yra tiesa. Ir ar tikrai jau toks yra pavojingas tas koronavirusas, aš irgi turiu porą žmonių, kurie persirgo tų koronavirusų,
tai ir Kalvarijos meras, ir jis nesakė, kad jis čia kažkaip labai sunkiai jautėsi. Tikrai persirgo, sirgo, kaip eilinis gal gripas buvo. O kiti, kai sako, mano viena giminaitė persirgo, tai iš vis net faktiškai besimptomis. Tas persirgimas yra, jie nustatė kažkokį tai, tą jau, kad jis, jinai sergant yra, bet jinai nepajutė. Tai kitas žingsnis būtų, reiškia, besimptomis neštumas. Tiesiog moteris nežino, kad jinai nešia, paskui šas po 9 mėnesių atsiranda vaikelis. Tai čia, aišku, juokas jokiais, bet tarkim, o ką galima dar, štai pat antras karantinas. Nu, aš labai abejoju, ar čia taip jau rūpinasi, nes nu, jeigu rūpintųsi, galvotų apie valstybę, nes valstybė yra darbas, verslas, mokesčiai, kurie išlaikomi pensininkai ir taip toliau. Ir, reiškia, tada jie turės dar labiau skolintis, kažkur kažką kažkaip kišti. Bet follow the money, didieji prekybos tinklai vėl uždirbs pasakiškus pinigus. Be abejo. Didžiosios statybų kompanijos pasakiškus pinigus, nes kaip ir aną karantiną nesustojo, taip ir šį nesustos. Taip? Ir toliau žiūrėkite, kaip tyliai ramiai po visų šituo triukšmu pabandė šią savaitę prasistumti Seimas, parlamentarai, renta išeinantiems iki gyvos galvos. 2190 eurų. Kestutė. Nu, ten skirtingi skaičiai. Vienas projektas toks, kitas 1,75% nuo Seimo nario algos, kitas 50%. Aš detalių nežinau. Bet tai įsivaizduokit, nu, aš suprantu, gerai, aš neginu Kirkilo ten, ar Jurgio Razmos, ar ten Algio Salamakino, kur ten, nežinau, jie tikriausiai, kai mes gimėm, jie jau buvo Seime, nu, o dabar... Gal ne taip, bet panašiai. Ne, nu, aš te prasme, nu, va, mes ne, gimėm, atsijungėm televizorių, ten sėdi Salamakinas, Kirkilas, Bernatonis, Grazma, ten Kestutis Glaveckas, na, jie visi tenai nuo gimimo, reiškia. Ir nu, tokiem, kur ten 30 metų gerai, blogai valdė Lietuvą, blogai tikriausiai, gauna po 2000 rentos, aš sutinku. Bet taigi yra tokių, kur atėjo 4 metus, pabuvo ir jį išspyrė. Ir, pavyzdžiui, jeigu 30 metis atėjo su sąrašu, pateko per kartelę, pabuvo 4 metus, buvo sąžiningas kilotojas rankos, kitus rinkimus jis nebepateko, bet bičias 34 metų išėjęs į Seimą, iš Seimo, gauna 2000 eurų atlyginimą, pensiją. Kada pensininkas gauna kiek? 300. Tai palaukit. Nu, bet žiūrėkite, Petrai, nu, apginkit Seimo narys esate. Aš, žinote, už tą neregistravau to įstatymo, nebalsavau už tą įstatymą, ir dar už jį nebalsavo Seimas, ir aš manau, kad nebus, kai sako, nubalsuota už tokį siūlymą, bet pirmiausiai pavyzdį turi rodyti prezidentės. Kokias rentas gauna prezidentė? Koks jos dabar atlyginimas? Visą apsaugą turi, mašinas, vairuotojus, visą išlaikymą. Ar reikia? Ar jau buvo mažas jos toks atlyginimas? Turi automobilį, turi vairuotoją, kuris yra ir apsaugininkas, ir sekretorių berods. Ne, ten gal kokie 9 etatai yra viso. Kam to reikia? Jūs pasakykit, kam to reikia? Ar jau mes tokie turkingi, ar jau tokia biedna prezidentė, kad ją reikia būtinai, jei mokėti, jinai kainuoja gal į mėnesį kokią 30 tūkstančių eurų. Su visom vilom, su visom išlaikymais. Ar reikia taip? Tai rodyk, ponė prezidentė, pati pirmą dėmesį, tą pavyzdį, atsisakyk visų tų rentų, pasakyk, kad keiskit įstatymų ir nereikia čia jokių išlaikymų prezidentam. Bet va kažkodėl tai visuomenė toleruoja, kad bus va, prezidentui, kad didžiausios rentos, jinai ten apie 8 ar kiek tūkstančius eurų rentos gauna, gal klystų kažkiek, reiktų pasitikslinti. O Europos parlamentarai, kaip ten yra, irgi pabuvo vieną kadenciją ir ten rentos visam gyvenimui. Nesakau, kad reikėtų. Ne. Nesakau, kad reikėtų tų rentų, aš irgi nepritariu. Žino Seimo narys, kur eina ir kuriam laikotarpiu eina. Ir manau, kad tikrai gal kokie išimtį daryti nu, jau tiem, kurie labai ilgai prabuvo Seime. Ne, tai aš ir sakau. Va, gal padaryti, o gal ir tos nereikia išimties. Bet taip prastuminėjama. Bet aš nemanau, kad... Ar tai nėra pasityčiojimas? Už ką? Kas jie tokie? Nu, ne vienoje Lietuvoje yra tos vadinamos rentos, ne vieną rasime Europos Sąjungos šalį, kur tokios rentos šimtose yra. Šimtose rodiklių mes esame treti nuo galo, gerbiamas Petrai, pagal paskirstimus, pagal pinigus, pagal viską. Pagal pensijas, pagal vidutinį darbo atlyginimą. Treti nuo galo, ten Rumunija, Bulgarija, dar kažkas yra žemiau.
Nu, aš nekalbu apie Ruandą, Botsvaną arba Dramblio kaulo krantą. Ir staiga pabuvo bičiai Seime ir nusistato saurentą iki gyvenimo galo. Nu, čia yra absurdas. Kai Lietuvai nieko gero nepadaryta, kai visi projektai, pusė projektų yra korupciniai. Lygiai taip, pažiūrėkit, mes kalbam apie karantinus ir vis pastoviai išmetam. Virtualios aviolinijos, vėjo malūnų parkas už 2,2 milijardų. Aš negirdėjau, kad Šimonytė arba Armonaitė pasakytų, kad ne, mes šituos vat, korupcinius projektus peržiūrėsim. O tu, aš tai dar norėčiau pasiginčyti, ar, pažiūrėjau, vėjo malūnų parkas yra korupcinis projektas. Aš tik vieną, manyčiau, vieną problemą matau, nes Lietuvos energija, dabar Ignitis vadinasi, jie vysto kitose šalyse visur įvairiausius projektus. Nu, Brazilijoje, Brazilijoje visi. Tai kodėl čia šitą projektą vėjo jėgainių negalėtų vystyti Lietuvos energija viena? Kam čia reikia pritraukti to vadinamo privataus kapitalo? Atsakykite į klausimą, ar neturėtų būti socialinis projektas, kuris tarnautų ne kažkokiems verslininkams, o tarnautų visiems Lietuvos žmonėms. Man šitas klausimas yra įdomus ir be abejonės dar bus svarstomas Seime ir manau, kad teiksiu ir pataisas, kad tai būtų projektas be jokio privataus kapitalo, kad šitą projektą įgyvendintų valstybinė įmonė, nu, dabar Ignitis vadinasi. Nu, man yra labai baisu, kai panašius milijardinius projektus įgyvendina valstybinės įmonės. Prisiminkime Mažeikių naftą. Visų pirma, tai turėjo būti komercinis projektas, o paskui jisai buvo staiga socializuotas, už kurį mes visi mokame. Tai su valstybinėm įmonėm pas mus iš vis yra atskira istorija ir jinai prasidėjo, kada aš dabar tiksliai nepasakysiu, kada, man atrodo, dar buvo iškelta šita idėja, aišku, konservatorija labai rėmė ir jų rėmė ministrai, kaip Rokas Masiulis ir panašiai, kad valstybinė įmonė vadovauja nepriklausomos valdybos. Čia tai yra blogai. Nuo ko jos nepriklausomos? Nuo kontrolės. Būtent, tai sakykime, paprastas dalykas. Vat geriausias pavyzdys, čia ne valstybė, čia savivaldybės įmonė. Vat Vilniaus vandenis. Pakeitė valdybą, atėjo metam, pardavė už, nu, nežinau, turbūt pusvelčiui ar vos neveltui pastatą senamiestį Vilniaus vandenų, Trakų visišką gatvėj. Kvartalą, ir po to atsistatydino. Nu tai, nu iš tikrųjų nepriklausomi nuo nieko. Tai to pasižiūrėkit, kas vyksta geležinkeliuose, kas vyksta, tas pats Ignitis. Buvo vienas pavadinimas, nu reikia pakeisti pavadinimą. Dėl ko reikia pakeisti? Nu, reklaminė kompanija, spausdinimas, ir aš taip ir buvo įvardina, kada buvo pakeistas pavadinimas, naujo pavadinimo viešinimas. Keli milijonai. Kam? Taip, kodėl? Savotiškas yra pinigų plovimas. Būtent. Bet žiūrėkit, kas aš noriu ir pasakyti. Vis tik susizgribo valstiečiai, bet jau per vėlai. Ir kai sako, bandė, ką aš sakiau visus 4 metus. Tik atėjus valstiečiams į Seimą. Pirmiausiai, naikinkit nepriklausomus valstybinių įmonių valdybos narius. Ir nieko nepanaikino, nieko nepadarė. Tai didžiausia jų klaida. Kaip? Tai didžiausia jų klaida. Tai žiūrėkit, Lietuvos energijos vado pavaduotojas, ar žinot kas? A, Igničio dabar. Taigi Tučkus. Taigi Landsbergio ginklanešio vaikas. Ir per ten yra plaunami milijonai. Jis visur pabuvo, viso Litgazo buvo direktoriaus. Buvo. Valdybos pirmininkas. Ir va šitie žmonės šitose įmonėse išliko, plovė pinigus ir, man atrodo, čia tų pinigų gavo nemažai konservatorių partija. Kiek aš Skverneliui kartų sakiau? Nieko kaip negirdėtų. Kodėl? Kaip negirdėtų. O na, ko? Tai sakykit. Aš, žinot, tai tik prielaidę darau. Prielaidę. Jo vyriausybė, kiek buvo 50% konservatorių ministrų prezidentės Grybauskaitės. Kodėl, ai galvoja, čia leisiu jų ministrus, jau tegu jie teikia, gyvensiu ramiai, nenoriu konfliktuot, bus ramybė. Kas, ko baigėsi? Visiškų fiasko, visiškų pralaimėjimų, ir vienmandatėj Skvernelio, ir, kai sako, valstiečiai gilioj opozicijoje. Teisingai, tai, kad nieko nepadarė. Valdybų neišdraskė, laivo neištyrė, nacionalinio transliuotojo nieko, tai dar šią savaitę dar gavo, atsiprašau, į pasturgalį tokį spyrį. Iš konstitucinio teismo, kuris pasakė, kad viskas legalu, atsiprašau,
už barbarizmą. Все законно. Vat kur yra banditizmas konkretus. Ir kitiems metams nuo 56 iki 59 milijonų. Tai už ką čia juos girt? Tai ar ne tas pas, ką Skvernelis nepadarė, slėpė, dabar karantinas dar labiau galima paslėpti, Seimo narių rentos, malonėlių parką ir panašiai. Ir ką slėps? Kestai, jūs įsivaizduojat, kad nauja valdžia šitų dalykų nebeslėps? Kels į viešumą? Manau, kad ne. O gal su dabartinė valdžia, dabartinė jau, o dabartinė būsima valdžia viskas suderinta. Nieko čia nesuprasi. Taip, jūs manim, pasakykit man, prašau, ką naujoji valdžia slėps tokio, ką palieka jiem kolchoznikai, valstiečiai? Aš tiesiog nemanau, kad jie ką nors keis. Tai čia yra tas pats? Nu taip, tas pats. Nu, jūs prisimenat, pirmiausiai Kubilius pasakė, kad reikės veržtis diržus. Po to sukritikavo Kubilių ir Šimonytė ir kiti ir pasakė, kad tikrai kažkokų tai reformų nebus jokios revoliucijos, bus evoliucija, reikalingos permainos tik tai, kai sako, palaipsniui ir labiau įsigilinant. Kitaip sakant, man atrodo, bus ekonominėjim sektoriui tikrai mažai mokestiniai politikoje gal bus labai mažai permainų, bus kitokių permainų su tais atėjusiais, vadinamaisiais Laisvės partija ir profesionalais homoseksualais. Jie teiks tikrai tam tikrus projektus. Ai, čia dėl šito dalyko aš mažiausiai pergyvenu, kadangi tai, gerimas atrakt, tai užgesinti, na tarkim, aš Landsbergis esu. Ir štai mane armonai te spaudžia, va, per 100 dienų reikia įteisinti. Aš išeinu ir sakau, viskas yra derinama, viskas yra tvarkoma. Kita vertus, na palaukit. Šią savaitę prieš paskutinėse derybose su Armonaite kas atėjo? Šimašius. Taip? Ko labiausiai reikia Šimašiui? Panaikinti NŽT. Panaikinti kultūros paveldą. Panaikinti statybų inspekciją. Kas parašyta pas Armonaite? Tas ir parašyta. Tas ir parašyta. Ketvirtuoju punktu netrukdyti privačioms iniciatyvoms paveldo teritorijoje. Bus paveldo inspekcija, kultūros paveldo departamentas prievartaujamas. Ir gali mum pūsti apie tas santokas, kiek nori. Galų gale aš pasakysiu, gerai, mūsų rinkėjas Kasčiūnas, Saudargas, Krikdemai, Gražulis, nesupras šito įteisinimo, mes tau atiduodam kultūros paveldo ir statybų inspekciją, bet tu mūsų nespausk dėl santokų. Ir ką? Ir gali ir nusileisti Laisvės partija, nes jiems šitie ekonominiai dalykai, visos statybos Vilniaus senamiesčiuose, tai yra pinigai, čia yra milžiniški pinigai. Tai jiems be abejonės bus daug svarbesnis, didesnis kasnelis. Aš neneigiu, kad tikrai gali kompromisą jie daryti šitoj vietoj. Bet vat, įdomu, ar čia konservatoriai sutiks, kad būtų naikinamas statybos inspekcija, kad būtų naikinama paveldas, kad būtų ne statybos inspekcija, bet žemėtvarka, kad perduodama į savivaldybės rankas, kad jie galėtų tvarkytis, ar bus paveldo institucijos naikinamos, aš nežinau. Atsiprašau, misionierių sodai ne prie Kubilius, tie stikliniai buvo patvirtinti. Manau, kad tai. Tai koks skirtumas? Žiūrėkit, ir yra ir paveldo institucijos, ir aš noriu pasakyti, ne tik tais misionierių sodas, o kiek daugiau objektų yra pristatyta įvairiausių. Ir atrodo, yra tos institucijos ir jos nesugebėjo uždėti veto. Tai dabar dar kartą grįžtam prie to, kad štai jau nuo šeštadienio mes lockdown'e. Kaip išgyvens verslas? Dalis bankrutos. Čia paprastas atsakymas. Nu, stebuklų nebūna. Bet juk pasakė, pinigų nėra. Nu, jeigu nėra, nu tai taip ir būtų. Tai iš ko čia gyvensim? Bankrutos, dalis verslo bankrutos. Ir kai sako, tai mes galim pasižiūrėti labai paprastai. Apie tai kažkodėl niekas nešneka. Aš dabar tikslių skaičių neprisiminsiu, bet pavasarį, kada jau karantinas buvo įpusėjęs ar net peržengęs per pusę laiko, kiek buvo padidėjęs savižudybių. Už viską reikia mokėti, vieną ar kitą kainą. Tai, nu, bet šiuo atveju, nors protingiau pasakė, kad planinės operacijos pasilieka. Planinės paslaugos žmonėm gydymo pasilieka. Nu, matot, tarp pasakymo ir realaus dalyko yra labai didelis skirtumas. Jūs netikit? Manau, kad ne.
Jūs pabandykit užsiregistruoti polikliniką. Net ir dabar, kol nėra karantino. Netgi man tai labai patinka, vat, nu, vėlgi, tos pačios antraštės, matomai, tos antraštės gimsta iš tų 500 milijonų, kurie buvo skirti vat, tai COVID-o propagandai, kaip aš sakau. Tas pats, man atrodo, vakar Lietuvos ryto antraštė. Ten COVID idiotų išpolis prieš santaros klinikas. Taip. Dėl to, kad atėjo ir nufotografavo. Ir palaukit, ten kas? Antras kariuomenės departamentas, kad valstybės saugumo departamentas, tai yra ligoninė. Tai jeigu mes jau negalim ateiti ir nufotografuoti ligoninės, jeigu jinai yra tuščia, ir tai vadinama išpoliu, ir policija sako, kad reikia imtis priemonių, nu tai kokioje realybėje mes gyvenam? Tai iš tikrųjų yra kažkas, nu, vat, kaip tas sako, nauja realybė, taip kaip buvo, nebus. Tai tas diena iš dienos kartojam. Ir iš tikrųjų mes tą naują realybę jau matom. Tai jeigu tu ateini, nu gerai, nu aš ne pacientas, nu aš ten, nu vat noriu pasižiūrėti. Nu netikiu, ką ten parašė vienas ar kitas laikraštis, ar viena ar kita televizija pasakė, nu aš ateinu pasižiūrėjau. Matau, kad tuščia, nu fotkinu. Tai yra išpolis. Tai yra išpolis, į kurį turi reaguoti policija. O kodėl tai reikia slėpti? O kodėl tai reikia slėpti? Nu tai nes man kažkaip irgi skaičiai, kad nu tai pasikvieskit, aprenkit su skafandru, kaip aprengė Putiną, atsiprašau už tą palyginimą, kai jis ten pavasarį į ligoninę. Ir nufilmuokit, kad va, prašau, yra tokia situacija. Bet tu irgi nedaro. Ten antraštė irgi tobula buvo Delfija čia jau. Santaros klinikos padarė žodinę ekskursiją. Man kas nors galite atsakyti klausimą, kas yra žodinė ekskursija? Galiu. Nu, aš nu, tai ne. Aš galiu atsakyti. Ateina pilietis Kęstutis Krebys. Ir jam žodžiu pasako, kaip yra, neįleidė į taip, vidų. Taip. Ir aš sakau, Kęstutį. Vat, štai ten yra 8 kabinetai, ten yra 30 lovų užimtų. Atstumas turi būti, kad nepersiduotų, reiškia, užkratas. Ten yra 50 lovų užimtų, bet aš tik tai nelabai suprantu su statistika. Šios savaitės dar statistika link 700 hospitalizuotų pacientų. Ne, nu negali tiek būti. Tai, bet čia ne vienoje klinikoje, čia per Lietuvą. Nu, bet vis, nu gal, čia sakau, ta statistika irgi statistikai nelyginu. Pasirodo, kad gripų nieks nebesarga pas mus. Taip, nu, tai, čia tas taip. Nu, čia tas ta žaist galima, bet aš sakau, nu, jeigu iš tikrųjų yra kažkokia situacija, nu, tai tu ją parodik, bet nu, nevartok tokių terminų, išpolius, žodinė ekskursija, policija privalo reaguoti. Nu, mes prieinam prie absurdo, ar tarp kitko net vėlgi, jeigu sakyta... Vat, demokratija. Nu, čia jau ne demokratija, čia aš sakyčiau, totalitarizmas visiškas. Ir vėlgi, sakykime, nu, vėlgi, tie du mūsų apologetai, kurie visi pastovi minimi, Kasiulevičius ir Čeplinskas. Šiandien iš ryto profesorius Čeplinskas, kuris, kaip sakoma, sakė, taip, čia yra taip toliau, bet labai aiškiai pasakė interviu, kaukių nešiojimas gatvėje yra absurdas. Taip, buvo tokia frazė. Nu, tai gal hebra, atsiprašau šitą žodį, nu, susitarkit tarp savęs, kaip meluojam tautai. Tai gatvėje nešiot kaukį yra absurdas ar ne? Nu, susitarkit tarp savęs. Nes, nu, jau iš tikrųjų jokingai skamba. Ir po to dar jis pasakė, kad taip, tai yra absurdas, nu, bet aš paklūsiu priimtiem nutarimam. Nu, ką galima po to pasakyti? Ir aš tai tiesiog neįsivaizduoju, kas bus toliau. Ir dar toks irgi truputį ekskursas į istoriją, kai čia vat, vėlgi, sakykim, eina apie tai, kad, nu, vėlgi, ten tas faktų tikrinimas, ten moksliniai tyrimai, taip, faktai prieštaraujant tikrovė, taip toliau. Vakar Facebook'e mano vienas draugas buvo parinkęs tokią nuotraukų kolekciją. Irgi buvo 50 metų mokslininkų tyrimai. Ten, kad DDT tas nuodas buvo pilnai naudojamas sveikatos apsaugoj, nėščios moteris rūkė cigaretės ir dar ten kažkoks vienas dalykas, kuris po to absoliučiai viskas buvo paneigta. Tai tas mokslas mokslo irgi nelygus, jo sprendimai irgi keičiasi. Aš suprantu, bet jūs sutikit ir su tuo, kad visas šitas mokslas kol kas labai stipriai kerta per valstybės pamatus. Taip, bet tai ir tas mokslas, nu dabar sakykim vėlgi, pasisako užsienio profesorius. Tu jį įdedi į savo Facebooką. Prasme, profesorius dirba kažkokiam institutė, mokslų daktaras, gerbiamas kelių mokslinių tarybų narys. Ir po to Delfi, Facebookas uždeda. Delfi faktų tikrintai nustatė, kad tai melaginga informacija. Nu, švensmai žiešiau. Tai jeigu tu cituoji kažkokį vakarų profesorių, nu tikrą profesorių, nu ne, ir tos ir tie specialistą, ir Delfio fakto tikrintai. Gerbiamas Kęstutis. Išdrįsta pasakyti, kad tai yra... Prašau nusiraminti. Tikri profesoriai yra keturi.
Ir sąrašą žinai jų. Taip. Gali nevardinti. Du paminėjot, dabar dar yra Žvirblienė ir Liauškonis. Nu, aš taip. Galiu pasakyti. Ir viskas. Šito klausimo. Ir baigiam čia kalbėti. Patikrino, vadinasi, čia jokių fake news nebūtų. Taigi, jūsų paskutiniai pamąstymai. Kas lieps karantinas ir dabartinė atėjusi valdžia? Aš tai, žinot, gal mes būkim kantresnė. Žiūrėkim, stebėkim. Nebėra kada, Petrui, būt kantriem. Nėra, tai palaukit pakol kas, tai kas lieps. Tai mes nežinom, kas lieps. Mes tai galim prielaidas kažkokiu daryti. Tai prielaidos yra. Bet aš gal tavo sąmokslo teorija, bet aš dar net ir prielaidų neturiu, ką jie bandys slėpti. Tai jeigu tu turi, tai tu sakyk, aš tai faktiškai noriu stebėti, žiūrėti ir jeigu gerus, kaip šias darbus, sprendimus priminės sveikint, o už tokius arba korupcinius, grupinius, kur bus tenkinami grupiniai interesai, va kaip naikinimas kai kurių institucijų, jeigu bus naikinamas kontrolinių, tai tada ir kalbėsim. Bet gerus darbus jūs palaikysit net ir konservatorių? Kas, nesvarbu, kas siūlys gerą darbą, ar opoziciją, ar valdančioji daugumą, aš visada palaikysiu gerus sprendimus. Konservatoriai, klausykit. Gerbiamą Šimonytę, gerbiamą Armonaitę, gerbiamą Šmilytę, jūs turite geriem darbam. Ir manau, kad taip kiekvienas turi Seimo narys, nesvarbu, kuris yra, ar iš opozicijos, ar iš daugumos, jeigu pasiūlytas geras sprendimas, tai kaip jo neremti? Aš manau, jį būtina remti. Jūs nebus tokia, kad jūs opozicija ir viską, ką daro opozicija. Negalima taip elgtis, kaip darė konservatoriai. Kad faktiškai, ką pasiūlė valdančioji dauguma, tik jie viską kritikavo. Jie viską darė gerai. Jie darė taip, kad jie atėjo į valdžią. Ir niekas taip. Negalėjo to pasipriešinti. Taip. Kestutį, jūsų. Aš manau, kad iš tikrųjų labai nedaug kas keisis. Bus galbūt kažkokie kosmetiniai pakeitimai. Bus kažkoks... Nu, Kreivys pasakė, DNR planą peržiūrės, pinigų srautus, follow the money. Ne, tai čia, tai jeigu taip jau šnekėt vat, apie šitos dalykus, aš ta, kaip tik tą norėjau sakyti. Bus turbūt pasikeitimų valstybinėse įmonėse. Bus, nu, iš tikrųjų bus, kaip sakoma, tokių vat, dalybų iš tikrųjų bus. O šiaip valstybės politika, nu, manau, kad jinai... Valstybinės įmonėse nebus pasikeitimų, nes jų nebuvo per 4 metus valstiečių valdymo laiko. Tai vat, būk... Petrai, atsiprašau, kad tai familiariai kreipiuosi, to, ką nepadarė valstiečiai, padarys šitie. Nu, bet kad jų buvo žmonės, nebent nu, jeigu jų tai, taip, jeigu ne jų tai, nu, gal taip. Kitais savais aš norės pakeisti. Aš galvoju, kad tikrai pakeis savais, kadangi neužteks tų pinigų išeinantiems iki gyvos galvos. Šiaip vis tiek mus maudys, mes turėsime kentėti, žiūrėti ir džiaugtis. Bjauriausia, aš žinot, už ką žiauriai palaikysiu ir ką visą laiką cituosiu. Kur ėjo Landsbergis su Šimonyte ir vienas punktas pas juos buvo parašytas. Teisė gauti ir skleisti informaciją žiniasklaidos priemonėms, jų už tai nepersekioti ir neuždaryti, žodžiu, kritikuoti valdžią. Tik tai nebuvo įvardinta, kuriom žiniasklaidos priemonėms. Ir kurią valdžią. Taip, galbūt Garbačiauskaitei ir Makaraitytei. Ačiū Jums, kad buvote su mumis ir kaip kiekvieną kartą laidoj sakau, būkite kartu su mumis, būkite mūsų laidų bendraautoriai, parašykite mums, kas Jūs domina, apie ką Jūs galvojate, ko Jūs tikitės į mūsų kitaip TV elektroninį paštą. Ir tam, kad mes būtumėm su Jumis, jeigu mes esam Jums įdomus, o mes dar norim būti laisvi, tai... Paremkite mus Patreon platformoje patreon.com kitaip TV. Ačiū Jums labai. Netrukus vėl susimatysim. Sąmokslų bus tikrai 2, net ir už grotų.